Paskutiniai du dešimtmečiai Lietuvos kulinarinė padangė buvo pilni įspūdžių ir laimėjimų. Jeigu galvojate, kad tik tai krepšinė ar kitose sporto šakose yra pelnomi medaliai, jūs klystate. Per paskutinius du dešimtmečius Lietuvos kulinarai yra pelnę ne vieną aukso medalį ar kitą apdovanojimą. Pasidalink savo Lietuvos narystės Europos Sąjungoje ir NATO 20-mečio sėkmės istoriją su Lietuva.